kartą labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai. Sveiki atvykę į Saulės miestą ir pasiruošę BetSafe LKL akistatai Šiaulių 7bet prieš Jonavos C-bet. Būdavo sudaryta iš 7-8 žaidėjų. Ir Šeškus tokiu būdu su daugybė traumų. Šios rungtynės ir Šiaulių komandos taškų sąskaitą atidaro Staniulis. O Edvinas Šeškus, į kurį šiandien. Ir tai reiškia, jog Giedrius Staniulis turi pranašumą baudos aikštelėje. Tiesa, jam įmesti kamulio ten nėra variantų. Martynas Varnas viskas sprendžia. Tačiau galiausiai baigėsi jie dviem taškais. Justinas Ramanauskas. Čia jau naujienos. Ekipos lyderių tik dabar žengė į aikštę. Palasiosas iš trijų taškų zonos pataiko ir jis. Lietuvos krepšinio lygos žvaigždžių, kuris pakilo nuo suolo po pertraukėlės, dabar šveičia tritaškį per Edviną Šeškų ir tie žodžiai žaidžia tarpusavyje, tarsi nefilmuotų televizijos. Priėmė kamuolį, Tomas Užtvara, 2 prieš 2 čia iki galo. Danusevičius dar kartą klijuoja kamuolį. Čia atmestas kamuolys Bezbradicai. 3 taškai. Universalus. Šis aukštis su rezultatyviausi jie Jonavos ekipoje. Čia dar perima kamuolį Jonaviečiai. Kozys, Palasiosas. Ir taip, į krepšį pakartoti savo metimą ir kovoje dėl atšokusių kamuolių. Daug problemų turi Šiauliai. Armudas užsi pirmųjų 20 minučių čia. Saulės mieste Šiaulių arenoje 45-38. Jonas Paukštė du galingus blokus išrašė ir vieną jų Mindaugui Kupšui. O čia du taškai suprašo įveikti kovoje vienas prieš vieną, to padaryti nepavyksta. O čia pagaliau. Bum. Laklaino Andersono dėjimas iš viršaus. Nesėkmingas aukštaūgio epizodas. Andersonas. Andersonas, 6 taškai iš eilės. Išlėtėjusi C-bet ekipa. Sabeckis pataiko iš trijų taškų zonos. Šiek tiek bunda ir Sireikos komandai, kuris kažkada prieš daug metų dar treniruodamas Kauno Žalgirį yra pasakęs savo legendinę frazę, kuo sunkiau, tuo geriau. Dabar pataiko ir lygina rezultatą. Sabeckis dar sykį. Užsikūrė. Ir dar sykį taikliai. Tritaškių Lietuvos. Jis Pozys ir Palacijosas. Elmoras laužo čiurnas. Laklainui Anders. Elmoras prameta iš neblogos situacijos ir Stankevičius susikūręs gerą metimą. Savo sėkmingų atakų dėka gali. Šis prieš Tomasą yra ten ir Vitalijus Kozys, tačiau tai nemotus Giedriui Staniuliui. Andersonas. Kelilas Tomas visaip kaip bando išeiti iš priekio prieš Giedrių Staniuliui, neleisti šiam gauti kamuolio, bet koncentracija ties Staniuliu. Apie persvarą skirtumas taip pat gali turėti reikšmės. 3 taškai. Dubinskis gražina intrigėlę žemę. Dubinskis prieš kur kas aukštesnį Danisevičių ir tuo įvykiai pasibaigia. 93-87 Šiaulių ekipa iškovoja trečiąją pergalę šiame sezone.